Šauniojo kareivio Šveiko nuotykiai pasaulinėme kare. Antroji serija – Šveikas traukia į karą. Pagal Jaroslavo Hašeko romaną. Tuo metu, kai Galicijos miškai stebėjo, kaip per upę, Raba bėga austrų kariuomenė, o pietuose Serbijoje viena po kitos buvo sumušamos Austrijos divizijos, Austrijos karo ministerija atsiminė Šveiką, vildamasi, kad jis padės monarchijai išmaknoti iš tos košės. Ponia Millerova, prašau ateiti valandėliai. Jums ko nors reikia, mėliausiasis? Aš einu į karą. Švenčiausioji Marija. Ką ten veiksite? Kovosiu? Austrijos reikalai labai prasti. Vakar laikraštyje skaičiau, kad brangėje tėvynė aptemdė debesys. Betgi jūs negalite judėti, nesvarbu, ponia Millerova, važiuosiu į karą vežimėliu. Viso gero! Viso gero! Ponia, kur dabar? Kur dabar? Važiuoju į Belgradą. Viso gero! Apsisukite. Tinkamas. O kaipgi koja? Jūs esate simuliantas. Kitas. 57. Apsisukite. Tinkamas. Išneškite šitą simuliantą. Kitas. Atleistas už kvailumą. Turite kitų trūkumų? Sergu reumatu. Apsisukite. Tinkamas. Drįstu pranešti, kad mano keli yra ištinė, bet jo didenybė imperatoriui tarnausiu iki paskutinio kraujo lašo. Galite manimi pasitikėti. Esate simuliantas. Areštuoti. Tuo metu pėstininkų generolo našlė baronienė von Bocenheim visaip stengiasi rasti kareivį, kuris, būdamas ligonis, leidosi, kad jį invalido vežimėliu nuvežtų į kariuomenę. Šitas patriotiškas elgesys paskatino Bohemijos redakciją kreiptis į skaitytojus su prašymu paukoti ištikimam didvyriui. Horačekas. Aš. Klizma ir aspirinas. Pokornis. Aš. Skrandžio plovimas ir chininas. Kovaržikas. Aš. Klizma ir aspirinas. Kotetka. Aš. Skrandžio plovimas ir chininas. Šveikas. Aš. Kuo jūs sergate? Drįstu pranešti, kad turiu reumatą. Aha, reumatą. Ir atsitiktų man susirgti reumatu, kai vyksta pasaulinis karas. Ir žmogus turi eiti į frontą. Rašykite. Šveikas. Griežta dieta. Ir du kartus per dieną plauti skrandį. O kiaulienos spirgai yra nerudi ir negeltoni. Toks spirgutis negali būti nei per daug minkštas, nei per daug kietas. Taip, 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 turi tirpti burnoje. Taip. Tirpti. Taip.
Visi į lovas. Čia eina ponia kunigaikštienė. Štai, šveikas. Cekų karys, keras karys. Infalitas kareifis. Tapfer karys. Aš apie fiską skaityti laikraštyje. Johan, komenzi hija. Keptas viščiukas. Falkyti. Paišintis. Kerti. Kaip jam skanu kareivėliui. Aš taip džiaugiuosi, kad jam taip patinka. Cekų karys, keras karys. Behüt euch Gott. Mano, mano! Na jau ne. Jūs, mėlyjeji, padarėte klaidą. Nedelsiant išvalysiu jums skrandžius. Iki pat mirties atsiminsit, kai prisikimšot vištų, kurios neišbuvo jūsų skrandžiuose ne ketvirčio valandos. Pažįstate ponę baronienę? Aš esu jos pavainikis sūnus. Kūdikį į mane pametė, o dabar vėl surado. Mano nuomonė, jūs joks idiotas. Esate gudrus, suktas apgavikas, valkata, putėlius. Suprantate? Žinau, kad esate simuliantas. Sveikas kaip ridikas. Įsiųsiu jūs į įgulos kalėjimą. Prieš kelionę dar gausite klizmą, įdant nesiskūstumėte, kad jūsų negydėm. Negailėkite manęs. Atsiminkite savo priesaiką. Įsivaizduokite, kad šitomis klizmomis laikosi Austrija. Ir pergalė bus mūsų. Į įgulos kalėjimą kariai patekdavo už įvairius grinai karinio pobūdžio nusikaltimus. Ten vedė ir šveiką, kuris eidamas su siaubu jautė, kaip jo reumatas silpnėja. Pauostyk šunsnukį, kuo kvepia. Tokiu nenorėčiau gauti į nosį. Kvepia grabu. Ir neduok dieve, kad tau niekšė šautų į galvą, atėjus inspekcijai, kuo nors skūstis. Nusivilk iki apatinių ir eik į 16. Šešioliktojo išveikas rado 20 vyrų, kurių lydraščiuose buvo parašyta politinis nusikaltėlis ir kuriuos labai rūpestingai saugojo, kad nepabėgtų. Ką į tai pasakysi? Na, nėra čia labai blogai. Jei ant langų nebūtų grotų, iš pirmo žvilgsnio kiltų įspūdis, kad esat pirties persirenginėjimo kambaryje.
Palauk, ateis rytojus, pamatysi tikrą spektaklį. Mus ves į koplyčią klausytis pamokslo. Visi ten vien su apatiniai stovėsim po sakykla. Tai bus linksma. Pamaldos ir pamokslai buvo įsigelbėjimas iš kalėjimo nuobodulio. Karo kapelionas Otas Katsas buvo mielas žmogus. Jo pamokslai būdavo nepaprastai įdomus ir įkvepiantys. Ramiai. Melsimės. Kartosite paskui mane, ką aš sakysiu. Ar jūs, mulkiai, dar nepamiršot, tėvę mūsų, šiandien yra gerai išgeręs? Na, matau, kad nieko neišeis. Spjausiu į tai. Aš jūsų į tą rojų nevesiu. Girdite? Jūs ten apačioje. Su tais apatiniais. Drįstame pranešti, kad girdime. Tai paskutinis lašas. Gaištu su jumis laiką ir matau, kad viskas veltui. Net jei čia būtų pats arkivyskupas, jūs vis tiek nepasitaisytumėt, neatsigręžtumėt į Dievą. Ką? Štai iš to žmogaus tegu kiekvienas ima pavyzdį. Ką jis daro? Verkia. O ką darot jūs, kiti? Būtinai turit kasytis per pamaldas. Leiskitės velnėjus rautų į Dievo paieškas. O utelių ieškokit namie. Tu ir baigsiu jūs, valkatos. Štai ir jūs. Čia pirmas atvejis, kad man bažnyčiai kas nors apsiverktų. Prisipažink. Apgavykė, kad žliumbėj tik šiaip savo dėl juoko. Sutinku, ponia kapelionė. Aš mačiau, kad jūsų pamokslui stigo vieno atgailaujančio nusidėjėlio. Jūs man įmat patikti. Už ką čia sėdite? Drįstu pranešti, ponia kapelionė, kad iš tikrųjų nežinau, už ką čia sėdžiu. Tačiau nesiskundžiu. Man nuolat nesiseka. Aš visada stengiuosi viską padaryti gerai, bet viskas visada atsisuka į blogą, kaip šiam kankiniui paveikslė. Jūs man tikrai patinkat. Pakalbėsiu apie jūsų ponų tardytojų. Kol kas tiek. Karo kapelionas Otas Katsas. Jūs jau čia. Gal turite degtukų? Drįstu pranešti, ponia kapelionė, kad neturiu. Na ir kodėl jūs neturite degtukų? Karys be degtukų yra... Drįstu pranešti, yra be degtukų. Jūsų kojas nedvokia, šveikai? Drįstu pranešti, nedvokia. O degtinę geriate? Drįstu pranešti, kad degtinės negeriu, tik Roma. O aš ko nors išgerčiau. Žinau, kad viso labo turiu tik 330 kreicerių. O jei parduočiau sofą? Ne. Pasiūsiu jūs pas kapitoną Šnabelį pasiskolinti 100 kronų. Jeigu ten nepasisektų, nuėsit į Varšovicos į kareivinės pas leitenantą Malerį. Jeigu ir ten neišdegs, nuėsit į Hradčanus pas kapitoną Fišerį. Pasakysit jam, kad turėjau sumokėti už pašarą žirgui, bet pinigus pragėriau. O jei ir ten nieko neišeitų,
Užstatysim pianiną. Eikit ir nepasiduokit. Išsigalvokit, ką norit, bet negrįžkit tuščiomis, nes įsiųsiu jūs į frontą. Kapitono Šnabelio paklausit, kuris perka riešutų antpilą. Ir nupirkit du butelius. Drįstu pranešti, ponia kapelionė, paėmiau viską iš karto, kad rytoj ir poryt neturėtumėte rūpešių dėl pinigų. Viskas ėjo gana sklandžiai, bet prieš kapitoną Šnabelį turėjau atsiklaupti. Toks sukčius. Bet kai jam pasakiau, kad jums reikia mokėti alimentus... Ką? Alimentus? Taip, alimentus. Jūs sakėte, kad ką nors sugalvočiau. Man nieko kita netėjo į galvą. Dėl dievo meilės. Ir vėl turėsiu gėdos. Kol nepamiršau, prieš kambarį žmonės laukia pianino. Liepiau išvežti jį į lombardą. Čia bus erdviau, bet to turėsime daugiau pinigų. Durininkai pasakiau, kad pianiną veš į fabriką taisyti, tad jį nieko neįtars. Taip pat radau pirkėją sofai. Ateis čia po pietų. Aha. Daugiau nieko nepadarė, šveikai. Tik vietoj dviejų riešutų ant pilo butelių atnešiau penkis, kad būtų atsarga. Ir turėtume ką gerti. Gal jau gali vežti pianiną, kad neduok dieve, neuždarytų lombardo. Aš einu į kavinę. Jeigu kas nors ateitų, tegu palaukia. Karo kapelionas Otas Kacas. Norėčiau kalbėti su ponu kapelionu. Jo nėra. Išėjo į kavinę. Į kurią? Aš nežinau. Bet jei ko nors norite, turite palaukti. Gerai, lauksiu nors iki ryto. Kaviniai pinigų turi, o skoloms mokėti niekada. Ir dar kunigas. Pfu. Pone, nespjaudykite mums ant grindų. Dar ir kaip spjaudysiu, matote, va taip, pfu. Kaip jam negėda, karo dvasininkui, sarmata. Jei esate išauklėtas žmogus, atpraskite spjaudyti svetimame bute. Manot, kad vykstant pasauliniam karui galite savo viską leisti, jūs, civili mulki. Kaip jūs drįstate? Aš nesu doras žmogus. Kas tokiu atveju esu? Esate niekšas. Ką? Man visada būdavo įdomu, kodėl viešose vietose būna iškabos spjaudytis draudžiama. Dabar matau, kad jos skirtos jums. Jūs turbūt visur gerai pažįsta. Jums tai brangiai kainuos. Abu esat niekšai. Vienas geresnis už kitą. Jeigu daugiau nieko neturite pasakyti, patariu jums išeiti. Čia. Ir jei kartais dar ateitumėte į svečius, elkitės gražiai. Ponia, tai apgavystė. Jūs pasinaudojot mano patiklumu. Nusiraminkite, gerbiamasis ponia. Jūs atėjot pinigų už tą vekselį, jeigu neklystu. Taip, viliuosi. A, kaip gražiai skamba. Viltis. Iš tos trejybės, iškeliančio žmogų virš gyvenimo chaoso. Tikėjimas, viltis, meilė. Jūs neprarandate vilties. Čia viskas surašyta. Vyresnysis leitenantas Janata buvo man skolingas 700 kronų, bet išdryso kristi mūšyje prie Drinos. Kapitonas Vichterli. Tas pats atvejis leidosi nužudomas savo paties kareivių. Leitenantas Prošekas pateko į nelaisvę, o man yra skolingas 2000 kronų. O čia matote? Karo kapelionas Matiešas iš Brno prieš savaitę mirė infekcinėje ligoninėje. Nusiraučiau plaukus. Šveikai, man jau pradeda atsibosti.
Maniau, tas žmogus mus pralinksmins. O jis lenda su kvaila istorija apie nelemtus 1200 kronų. Pasakykit jam, ponas kapelionas jums nieko neduos. Ponas kapelionas perdoda, kad nieko jums neduos. Nepajudėsiu iš čia, kol man nebus sumokėta. Šveikai. Šitas ponas pageidauja įkvėpti gryno oro. Drįstu pranešti, kad kartą jį jau išvariau. Tai pakartokite. Šveiko laimė tarnauti karo kapelionui Kacui truko neilgai. Negailestingas likimas nutraukė jo draugystę su karo kapelionu. Aštuoniolika. 21. Kiek man paskolinsi už mano pasiuntinį? Įdomi figūra. Kažkas non plus ultra. Paskolinsiu tau 100 kronų. Jei iki rytojaus jų neatgausiu, atsiusi man tą retenybę. Gerai. Rytoj arba šimtinę, arba šveiką. Jaro miržan ėjom tiesiai, nors galbūt ir netikėsit. Pas seną kačą ėjom valgyti. Už vakarienę seną kačą. Mes turėjom linksminti. Mielasis šveikai, šiandien atsitiko kažkas baisaus. Pralošiau visus pinigus. Man taip nesisekė lošti, kad galiausiai pralošiau ir jūs. Pardaviau tave, draugužį, begėdiškai pardaviau. Prakeik mane, negaliu žiūrėti tau į akis. Žinai, kas aš esu? Esu tikras mulkis. Tekstą vertė Inga Simonova, skaitė Giedrius Arbačiauskas. Įgarsinta Lietuvos televizijoje.